Šią savaitę kviesiu į praktiką, kuri yra kilusi iš budizmo tradicijos, filosofijos. Tai yra Loving and Kindness meditacijos praktika. Lietuviškai gal tai būtų mylintis gerumas. Žodžiu, tuoj perduosiu praktikos esmę, bet dar noriu pasakyti, kad šita praktika yra įrodyta tyrimais, kad jinai prailgina mūsų gyvenimo trukmę. Tai va, bet šiaip nieko čia nėra nuostabaus, visos meditacijos smegenims mūsų daro tikrai įtaką. Jau kas tyrimų su meditacijos praktikomis yra sočiai mūsų tom dalelėm, kurios vis nori suprasti ir išsiaiškinti. Tai va, tai žodžiu, meditacija, praktikos, kurios širdyje generuoja meilę ir gerus jausmus, jos gerina ir mūsų vidinę gerovę ir, aišku, tie procesai įtakoja ir ilgesnį, sveikesnį gyvenimą. Tai va, apie ką dabar yra šita praktika, kaip jinai atliekama. Gal iš karto pasakysiu, kaip jinai yra atliekama. Net jeigu ir esu įrašiusi meditaciją ir galima rasti mano YouTube kanale šitą meditaciją, bet noriu ją perduoti taip, kad nereiktų mums meditacijos ieškoti ir tik tada galėsiu atlikti praktiką. Jis yra pakankamai paprasta ir ją tikrai galima išmokti, nereikia tam kažkokios specialios muzikos, nereikia mintinai mokėti kažkokių specialių žodžių. Yra pakankamai paprasta metodika. Taigi, kaip tai atrodo? Aišku, pakvėpuojam, nurimstam pirmiausia, ar ne? Tada įsivaizduojam, kad širdies plote, va čia mums yra toks šviesos rutuliukas. Jisai plečiasi ir pirmiausia pildo mus. Pildo mus pačius ir čia mes galime palinkėti savo būti laiminga, sveika, gyventi prasmingą gyvenimą, džiaugsmingą gyvenimą, laimingą gyvenimą. Tada pabūnam tame, tada priešais įsivaizduojame draugą, kažkokį artimą žmogų. Tai gali būti draugas, tai per ryšį. Tai yra artimas žmogus, kažkoks, kas tuo metu toj praktikoje nori ateiti. Ar tai gali būti draugas, ar ten vyras, ar tai mama, ar tai vaikas, ar tai kažkoks kitas žmogus, kuriam norisi padėkoti. Tada priešais matome šitą žmogų ir įsivaizduojam, kaip iš mūsų širdies eina tada šviesa į šitą žmogų. Ir ta šviesa irgi užpildo jį. Ir kai matom, kad jį pildo, irgi kartojame savo mintise. Aš linkiu tau laimės, būk tu laimingas, sveikas, gyvenk pilnatvėje, džiaugsme. Ir net vizualizuojam, kaip tas žmogus tarsi pradeda šypsotis, jį užlieja visas tas gerumas ir jisai pradeda gyventi toj būsenoj. Tada einame prie trečio žmogaus. Čia mes įsivaizduojam kažkokį tai neutralų žmogų, kur neturime kažkokio ypatingo ryšio, jisai gali būti pažįstamas, kaimynas koks, be labai didelio kontakto, kažkur žinomas žmogus, bet gali būti ir tiesiog idėja kažkokio tai žmogaus, kuris atspindi daug žmonių, kurių mes nepažįstam, ir lygiai padarom tą patį. Iš savo širdies siunčiame šviesą į jo širdį, matome, kaip jisai užsipildo šviesa ir palydime palinkėjimu: būk laimingas, būk sveikas, gyvenk pilnatvėje, džiaugsme, laimėje. Ir vėlgi matykim, kaip tas žmogus tarsi pradeda šypsotis, pildydamasis šviesa. Taigi, jau turėjom 3 žmonės. Aš, draugas, nepažįstamas. 4 žmogus yra tas, su kuriuo mes truputį gal turime kažkokį konfliktą. Esam galbūt susipykę, nesutariam dėl kažko. O gal galėtumėt net pavadinti jį priešu, ar ne? Verčiasi iš anglų kalbos būtent, kad tas 4 žmogus yra tarsi kaip priešas, bet priešas tai yra, žodžiu, žmogus, kuris, su kuriuo dabar tiesiog išsiskiria nuomonės, kažkokį, nežinau, nesutampa vertybės ar dar kažkas, ar ne? Žmogus toks. Ir
pastatom šitą žmogų priešais, šita vieta gali būti sunkiausia. Pereiti, vat būtent šitą savo ego ir čia prasideda širdis atsiverti dar ir dar labiau. Taigi lygiai taip pat pasiunčiu šviesos, palinkiu jam būti laimingu, gyventi pilnatvėj, būti laimingu, džiaugsme, sėkmingu ir matom, kaip jis toks patampa. Dar grįšiu truputį paaiškinti čia. Ir tada 5 yra visos gyvos būtybės Žemės planetoj. Tai vėlgi įsivaizduojam šviesą, pasiunčiam visiems ir palinkime būti laimingiems, sveikiem, šviesiem, gyventi pilnatvėje ir kad viskas būtų gerai. Ne? Tai kokia yra mintis? Pirmiausia, kaip pasikeičia matymas, kai suvokiam, kad visi mes šitoj žemėj, net tie, kur atrodo gyvena neteisingą gyvenimą, visi nori būti laimingi. Mes visi norim būti laimingi. Tik kartais ta laimė yra gaunama per būsiu teisi, noriu būti teisi šitoj vietoj. Noriu būti užsispyrusiai teisi ir laimėti šitą, tarkim, kažkokį tai pokalbį. Ne? Va tada jausiuos gerai prieš save. Ir vis tiek noras yra to gero jausmo. Tik jis yra labai siauras, nes mes nematom, kad tai vyksta kova, kartais galim žeminti ar menkinti kitus per šitą savo troškimą. Bet tai, ko mes norim, tai nėra tikslas galutinis pamenkinti kitus. Tikslas yra, aš noriu gerai jaustis. Tiesiog pats būdas, jisai yra toks, kažkoks išmoktas. Ir jeigu mes pasižiūrėsim, visi, net tie, kurie daro nusikaltimus, jie rezultate vis tiek visi nori būti laimingi. Tik tai įsivaizduoja, kad tą laimę gal gaus per galios jausmą, dar kažką, labai iškreiptas, ar ne dalykas, tas iš tokių trauminių patirčių tas vaizdas išsikreipia. Bet iš esmės pamatyti, kad visi nori būti laimingi. Ir čia mes esam visi vienodi. Netgi tas žmogus, su kuriuo mes nesutariam, konfliktuojam, galim ten ragais baksnotis, ir tas žmogus, ir aš, mes iš tikrųjų toj situacijoje abu norim jaustis gerai. Tai vat giliai yra bendras noras būti laimingu. Tai šitas suvokimas irgi jau truputį atidaro širdį. Kitas dalykas, kai dabartiniai kultūrai daug mes girdim irgi apie meilę sau, čia tokia yra riba, kur tikrai galim pradėti apie save galvoti kaip patys svarbiausia. Nebe to, bet šalia mūsų dar yra ir kiti žmonės. Ir šitą praktiką irgi moko išeiti iš to mažo pasaulėlio, kur viskas tik apie mane, mano, aš čia noriu gerai jaustis. O tarsi toksai pamatyk draugą, pamatyk nepažįstamą žmogų, pamatyk tą priešą vadinamą, visas gyvas būtybės. Tai moko išeiti ypač iš skausmo, kai ypač, tarkim, kas nors vyksta mūsų gyvenime ir atrodo kažkokioj problemoj, skausme, užsidarėm, tegul ir gedėjime kažkokiam, bet šita praktika atveria širdį, išeiti iš to mano pasaulėlio truputį, kad vyksta dar gyvenimas, bet ir kartu tą dėmesį mes išplečiam nuo aš, mano, man, į tą platesnę erdvę. Ir iš tikrųjų, pamenu, Dalai Lama kažkaip panašiai buvo pasakęs, kad jeigu tau yra blogai, jeigu gyvenime jautiesi blogai, eik ir padėk kitam. Kas čia vėlgi buvo turėto omeny? Paimkim pavyzdį, tarkim, mama suserga. Gerklė, temperatūra pakyla ir panašiai. Ir gali jaustis prastai. Ir suserga vaikas. Ir suserga jos vaikas. Viskas. Dingo liga, visas, kaip aš čia jaučiausi, viską dabar noriu padaryti, kad tik vaikas gerai jaustųsi. Tai tas dėmesio perkelimas tai nereiškia pamiršti savęs, bet čia kažkokia yra magija. Ir aš esu taip dariusi, pamenu,
buvo toks kažkoks sunkus, skaudus etapas ir aš galvoju, gerai, aš pabandysiu ir pasinaudosiu šito patarimu ir aš pamenu, Facebook'e paskelbiau, kad dovanoju kelias nemokamas sesijas. Labai prastai tuo metu jaučiaus, norėjos tiesiog užsidaryti ir verkti į pagalbę. Ir tuo metu atrodo, kai mažiausiai norisi kalbėti ir spręsti kažkieno, padėti kažkam kitam spręsti jo problemas, nesgi čia aš dabar turiu problemų, įvyko magija. Realiai vyko magija. Tiek prisipildžiau gero jausmo ir prasmės, kad šita energija man tarsi atidarė duris paskui toliau veikti, gyventi ir išeiti iš tos tokios uždaros ir skausmo emocijos. Tai va, čia yra iš tikrųjų magija šita praktika. Ir ji kažką irgi pradeda keisti mūsų pačių erdvėje. Pasikeičia būsena ir kažkaip įdomiai žmonės visiškai kitaip pradeda elgtis su mumis. Čia žiūrėk, gausim galbūt dovanų, čia gal dar, ne tai, kad čia lūkestis dabar atsirastų, ar ne, bet tiesiog, kad viskas yra susiję. Kai mes keičiame savo viduje būseną, tai yra susiję, keičiasi ir aplinka. Tai va, tai tiesiog faina pastebėti. Atrodo, bet tikslas nėra keisti aplinkos, ar ne, čia tiesiog pasirūpinimo savo būseną. Tai šitą praktiką linkiu pabandyti atlikti visą ateinančią savaitę. Primenu. 5 objektai. Aš, draugas, nepažįstamas, priešas, visos gyvos būtybės. Įsivaizduoju šviesą širdies plote. Pirmiausia, išplečiu savo, tada šviesą spinduliuoju paskui į visus, kam siūsiu. Ir kartu pasiunčiu palinkėjimą. Palinkėjimas gali būti toks. Aš linkiu tau būti laimingu, sveiku, sėkmingu, gyventi pilnatvėje ir džiaugsme. Ir pamatyti šiuo atveju kaip aš, draugas, nepažįstamas, priešas, visos gyvos būtybės prisipildo tą šviesą ir laimę. Tai tokia praktika ateinančiai savaitei ir visam likusiam gyvenimui. Iki. Ačiū, kad buvote kartu visas šitas 8 savaitės. Iki.